Šiandien ištisas kruizas bus. Pradžioj Kaprio laivu plauksime į Amalfį, iš Amalfio į Kaprį, iš Kaprio į Neapolį. Atplaukiam į Amalfį. Bandysim pasivaikščioti po Amalfį. Siaurasias. Gigantiškas citrinas.
dabar pagamins mums ledų ant citrinos citrininių ledų. Citrina for you. Citrina. We call citrina in our language. See, I know. You know? See. Štai kaip atrodo citrininiai ledai. O čia jogurtas citrininis. Taigi čia Amalfis. Fontano žydras vanduo. Amalfį į Kaprį su Pakistano džetu. Kruizą tęsime.
Atvykome į Kapri salą. Tradicinis Kapri salos maistas – Ravioli Caprio. Caprese. Eisim į Kaprio centrą.